Realiai viskas paruošta. Kas liko dar iki rytojus pasiruošti, tai reikia susidėti į mietą rėmėjų prizus. Čia dar turiu labai kietą dalyką, senovinį Sharpo magelį, kur iš Deivio turiu kasetę, kurio yra įrašytas Eurobeatas, tai va paleisim. Liko maždaug savaitę iki mietų myto ir Insane Detailing Instagram'e pamatė, kokia baisi mano mieta ir jiem pagailo, tai nusprendė ją išvalyt. Tai žodžiu, dabar parodysiu, kokia jinai baisi. Mieta atrodo gana liūdnai, tai tikiuosi, kad rytoj bus biški švaresnį ir kažkiek atsigaus. Palikau mietą pas Insane Detailing, nes jie užtruks visą dieną greičiausiai tenai valydami ją, tai tiesiog nefilmuosiu visos eigos, o nuvažiuosim nufilmuot, kai jau bus padaryta. Tai mieta jau padaryta, užtruko, nežinau kiek dabar, 8 valandos vakaro nuo 9 ryto, tai hebra labai nemažai laiko užtruko ir jau matau iš čia, kad ledas, stogas sakė 5 kartus plovį. Kai gerumų, net ir ratai atsiplovį, eina savo kvepia net vidui. Ta prasme, sėdynys, čia kur buvo išbrizgė, viskas išvalyt. Oh, šita švarus. Ei, nusau. Kilimukai švarus. Batus reikės nusiaut. Tai žodžiu, jeigu reikia tvarkingo mašinos išvalymo, cheminio, žodžiu, visko absoliučiai, kad mašina atrodytų, kad 8-9 metų mašina atrodytų kaip nauja, tai žinot, kur kreiptis. Tai mietų mietui praktiškai pasiruošta ir mietai jau tvarkinga. 3-5 cemų turėtų būti labai normaliai. Jo. Šitaip ir šitaip. Bus rutuliukas. Paskui čia esis mietos logotipas, tai ant vieno ir ant kito šono pasidarysim. Video blogas, kol lėtai važiuoju ir stoviu kamštį. Trumpai papasakosiu, kad vakar daug nespėjo visko nufilmuot. Tie, kas žino Facebook'e, organizuoju mietų mytą. Ir iki mietų mytų liko maždaug 4 dienos, tai vakar buvau Vilniuj. Padaviau tiems, kurie važiuoja dalyvio krepšelius. Taip pat aplankiau keletą to myto rėmėjų. Tie, kurie važiuos mytą, gaus kažkokių prizų, kurių net nesitikė, tai yra žiauriai faina. Ką dar gavau iš automotivo, tai pasiėmiau, ten gale stovi, bet labai nesimato. Gavau mietos interkulerį, tai dabar lėkiu pasimti mietos kuro filtrą, nes tik tai vakar pastebėjau, kad šiek tiek leidžia kurą, tai prieš kelionę nesinorėtų, kad pavestų mašiną, tai žodžiu, bandysim šitą dalyką susitaisyti kuo greičiau. Ir tada šaunu tiesiai pas Pro Motors, nuvežu interkulerį, pasimatuojam, pažiūrim ar tinka ir realiai visos dalys jau yra vietoje, gali trūkti kelių alkūnių silikono, bet tiek žinių, tai judu. Good, tai atvežiau mietos interkulerį ir dar kuro filtrą šitai sidabriniai mietai. Video blogas, kaip tik grįžau iš Pro Motors šeštadienį mietų mytas, ką tik pakeitė kuro filtrą, nes šiek tiek leido.
Ir iki pat mėtų myto, ką dar turiu padaryti, tai dabar parodysiu, ką jau padariau. Tai užsiklyjavau ant šono lipdukus ir ant šito, ir ant šito. Ir dabar dar ką gavau, tokią pat bagažinę, kurią turėjau ant raudonos mėtos. Šitą dalyką dabar išsipakuosiu ir bandysiu užsidėti. Dabar sumėsiu šitus. Čia žiūriu dar prikrauta visokiausių MK1 priekis parašyta. Reikia pasimatuoti, kaip čia iš tikro tinka viskas. Turkau naudota, bet atrodo kaip naujas. Kas žiauriai patogu, kad viskas sužymėta ant šitų. Susidedu kairys čia priekio, čia kairys šitaip. Lieka tik šitie strypai. Susideda tie, susisuka vieni į kitus ir tada dedasi šitas dalykėlis. Biškį pavargau, kol prisukau, nes neturėjau normalaus šešikampio, kur čia reikėtų su šešikampiai sukti. Bet sukau su atsuktuvu. Tai šiaip tas atsuktuvas kaip tik lenda į tą, tai visai neblogai prisisuko. Niekur nelaisvė, viskas tvirta ir bagažiniai pagaliau yra vietoje ir veikia. Ir atrodo visai neblogai. Video blogas liko viena diena iki myto. Šito 10 ryte tinkamai su mietų fanais, tai žodžiu, užsidėjau vakar, kaip jau rodžiau, bagažinę. Užsiklyjavau ant šonų lipdukus. Ir dabar šiandien atsipoliravau šitus, kuriuos turėjau, nepamenu, nuo kažkurios senos mietos. Nes šitie yra seniai iš raudonos. Kai kažkada keičiau, čia visur nušertinau, užinėjo kampai. Ir šiaip labai baisus čia viskas aplūžinėja. Tai dėsiu šitus. Mietuose, čia biškį nulūžęs, bet dar biškį sveikas. Video blogas visai nesiniai baigiau ruoštis rytojus mietų mytui, tai realiai viskas paruošta. Kas liko dar iki rytojus pasiruošti, tai reikia susidėti į mietą rėmėjų prizus. Čia dar turiu labai kietą dalyką, senovinį šarpo magelį, kur iš Deivio turiu kasetę, kurio yra įrašytas Eurobeatas, tai paleisiu. Užsiklyjavau kelis lipdukus, kur buvo baisiausios vietos. Čia kačiuką užsiklyjavau. Ten buvo nemažai rūdžių, tai irgi tokį vieną užklyjavau. Ir čia dar irgi rėmėjų. Dar čia šiek tiek rėmėjų. Ir dar ten biškien rūdžių vieną mažiuką užsiklyjavau. Čia renkas į hebros biškį. Video blogas, mietų mytas vyksta ir mes važiuojam kartu su visais kolonoj. Tai kol kas viskas labai gražiai susirinko 13 NA mietų ir 4 NB. Tai visai fainai gaunasi. Dabar visi judam iki degaliniais, aptarsim iki sekančio maršruto ir toliau važiuosim. Viskas atrodo maždaug taip. Taip, tai video blogas, dar vis važiuojam žvyrkeliu iki Pavilkijos. Kaip sekasi? Tai va, visai nice. Visai smagiai. Dabar vat ten važiuosim ir ten persikelsim keltų į kitą Nemuno pusę. Tada susitiksim su Vilim, nes kiti važiavo su dropu ir labai bijojo, kad čia nusilaužys lūpos. Tai žodžiu, kelsimės ten ir tada važiuosim link ten Panemunę iki pat Jurbarko. Tiek žinių. Visi gražiai telpa. Taip, o čia suėjo visos mietos, susistatė į puslankį, visai padorė. Kiek čia privažiavė. Fotografija. Good, tai mietų mytas jau praėjo. Galiu parodyti
dabar ne statybininko, o mietininko įdegi šitas vadinasi dalykas, tai žodžiu, žiauriai gerai buvo. Žiauriai smagiai praleidom laiką, daug nuvažiavom, mieta visa purvina. Pilna vabalų. Kai pirmas blynas, tai manau, tikrai nedaug prisvilęs. Buvo pora failų, kur ne ten biškį nuvažiavau, bet žodžiu, visi pamanė, kad taip turėjo būti ir viskas okay. Dar kartą labai noriu padėkoti visiems pirmėjam, kurie prisidėjo prie renginio ir padarė dalyviams prizus. Tai ačiū jums. Iki tol nebuvom planavę jokių prizų niekam, tiesiog būtumėm išrinkę pačią aukščiausią, pačią žemiausią mietą, protmušį įrengėm, tiesiog būtumėm išrinkę tos žmonės, bet kadangi rėmėjai nusprendė prisidėti, tai visai fainai gavosi ir dalyviai gavo šiek tokių dovanų, kas buvo tikrai gražu. Ačiū Green Hill Motors, Community DIY, Alyva LT ir Automotive LT. Tai žiauriai dėkui jums už puikius prizus ir žiauriai gerą nuotaiką dalyviams, tai ačiū. Ir aišku, Major Art Automotive, kuris sukūrė šitą dizainą ir kurio marškinėlius galėjom pagaminti visiems, tai ačiū tau, Pauliu. O šiai bendram vaizde, Miata atlaikė, tiksliau visų Miatos atlaikė, niekam nesulūžo, niekas niekam nesugedo, visus kokios išvažiavo, tokios parvažiavo, tai turėjom dalyvių iš Panevėžio, iš Klaipėdos, iš Marijampolės, žodžiu, iš visų Lietuvos kampų, tai manau galim daryti prielaidą, kad tokių renginių Lietuvoje šiek tiek trūksta, tai yra gerai. Reiškia, sudarysim dar vieną, arba dar ne vieną. Šiam kartui tiek, užteks su mytais, dabar tęsim darbus prie juodos mietos. Žodžiu, užtruko super ilgai, paprastai valyti, tai tiesiog prisėmiau šitą. Išvalysiu gilius tarpelius. Dabar galima trumpą apžvalgą padaryti, apeit pažiūrėti, kas gero. Kažkoks baisus kiniškas.